Kaip panoramai pavyko sužinoti, Džocharo Dudajevo pusėje yra ir kariaujančių lietuvių atvykusių į Čečeniją savo norų. Aš noriu padėti jiems. Ir kariauju už savo laisvę, už nepriklausomybę. Lietuva taip pat 90-ais kariavo. Rusai norėjo Lietuvą užimti, bet jiems nepasisekė. O dabar šita liaudis taip pat nori savo nepriklausomybės. O Rusai nenori to, kad atsijungti nuo Rusijos. Sako Linas iš Žemaitijos atvykęs į Čečeniją prieš 5 mėnesius. Čia jis buvo sužeistas, gulėjo ligoninėje, iš kurios pavyko pasitraukti Rusijos kariuomenei artėjant prie Grozno. Linui yra žinoma, kad čečėnų pusėje dar be jo kariauja apie 20 lietuvių. Visi jie atvykę čia savo norų. Apmokomų čia ne visi savanori. Prašiausiai, kad padėti ir viskas. O mokėti už tai niekas nemoka. Užsienio reikalų ministerijos sekretorius Albinas Januška panoramai sakė, kad Lietuva nėra siuntusi nei vieno šalies piliečių į Čečeniją. Pasak pono Januškos, esame demokratinė, o ne autoritarinė valstybė ir negalime uždrausti išvykti Lietuvos piliečiam ten, kur jie nori.